Sveiki. Jei namuose naudojamas Wi-Fi ryšys yra silpnas, net kai esate visai šalia pagrindinio modemo, yra keletas patarimų, kurie padėtų išspręsti atsirandančias įeinančio ryšio problemas. Pakeiskite pagrindinio modemo poziciją. Ir reikėtų laikyti ten, kur įeinančio ryšio signalas pats stipriausias, pavyzdžiui, kažkur netoli lango. Bet kaip tokią vietą namie rasti? Tam savo telefoną prijunkite ne prie Wi-Fi, o prie mobiliojo tinklo. Jame atidarykite Tele2 4G ryšio stiprumo žemėlapį ir patys atsistoję vietoje, kur numatėte statyti modemą, pamatuokite ryšio greitį. Ten, kur tas greitis bus geriausias, modemą ir galima pastatyti. Taip pat Tele2 4G ryšio žemėlapis turi dar vieną itin naudingą funkciją. Čia galima net pažiūrėti kryptį, kurioje pusėje yra artimiausia bazinė stotis. Tai padės apsispręsti, kur namuose geriausia įrengti modemą, kad ryšys būtų kuo geresnis. Jei visgi prieš tai minėti patarimai įeinančio ryšio signalo problemos neišsprendė, pažiūrėkime, kokią papildomą įrangą vertėtų įsigyti. Yra du pagrindiniai pasirinkimai. Išorinė kryptinė antena Neli arba išorinis modemas Huawei. Kryptinė antena Neli itin paprastai montuojama ir turi aukštą signalo stiprinimo koeficientą. Tačiau ją būtina tvirtinti ant išorinės namo sienos toje pusėje, kur yra bazinė stotis. Tuo tarpu Huawei išorinio modemo nereikia atsukti į bazinę stotį, jis turi visą kryptę anteną. Tiek Neli antenai, tiek šiam modemui galioja ta pati taisyklė. Juos reikėtų montuoti ten, kur nėra papildomų trukdžių. Svarbu, kad neužstotų namo stogas ar kokie dideli medžiai. Na, štai tiek apie einančio ryšio stiprumą. Ši trumpa atmintinė turėtų jums pagelbėti, jei pirmiausia problemas mėginsite spręsti patys. Tačiau neužmirškite, kad Tele2 ekspertai žino visus atsakymus ir pasiryžę jums padėti. Tad drąsiai galite skambinti telefonu 117 ir pasiteirauti, kaip greičiausiai ir geriausiai galima išspręsti jums kylančias einančio ryšio problemas.